Delfis, aišku, kadangi nuobodu skaityti savo durną propagandinį laikraštį. Ne? Todėl reikia skaityti Janutinės Facebooką ir greitai, greitai paskelbti tai, ką jinai sakė, kad nepaskelbs. Bet žmonės, jie nepaskelbė iki galo. Jau yra pranešta, kad Moderna ketvirtadienį vaistų ir maisto administracijai JAV pateikė tokį emergency authorization. Tai yra, nu, ne, vėlgi tai yra... Tas, skubi autorizacija, būtina tai yra autorizacija, taip. Netlikus tam tikrų veiksmų, taip, taip. Greitai, todėl, kad yra bėda. Dėl antro boosterio. Jau, čia yra jeigu skaičiuoti modernos, tai yra du skiepai, po to boosteris ir po to boosteris. Bet jie tai galėjo nors ordens sulaukti. Nu, tik vasarą ateina. Bet, kolega, pagerbkime, jie padarė pauzę. Draugišką, nieko nekomentavo dėl rusų. Pfizeris iš Rusijos neišėjo. Tarp kitų, jisai neišėjo iš Rusijos. O tai dabar kaip Lietuvos vyriausybė su Pfizeriu draugaus? Toliau? Nu, žinokite, kadangi mes perkam iš Kaliningrado elektrą, tai aš manau, kad mes draugausim su pačiu velniu. Kaip ir su tais, kurie neišeina iš Rusijos. Ir Tichanovskai, skaitant, jau bando įskaitant Tichanovską. Taip. Toliau draugausim su kandida dantis ir apsimesdami, kad čia viskas normaliai. Tai va, tai vienu žodžiu, Moderna pateikė ir jinai norėjo apšokti Pfizer'į BioNTech'ą, todėl kad šiek tiek anksčiau Pfizer'is BioNTech'as irgi užpildė tokį prašymą to labai pagreitintos registracijos to ketvirto boosterio, bet Moderna norėjo plačiau. Ta prasme, jeigu Pfizeris nori tik tai nuo 65 ir vyresnius, tai yra rizikos grupės, sergančius kritinėm ligom, tą ketvirtą boosterį įteisint, nu, automatiškai jis eina per visas vyriausybės, atsiranda pinigai, atsiranda finansavimas, atsiranda galimybių pasai, atsiranda visi ribojimai, privartiniai ir taip toliau. Atsiranda biznis. Irgi kartu. Tai Moderna norėjo apšokti. Jie pateikė prašymą visiems suaugusiems. O suaugusis tai yra nuo 18 metų. Tai va. Ir tai, ko nepranešė Delfis. Kilo gi kipišas. Rašo New York Times. Pacituosiu, kad ne visi vienodai reagavo į šitą dalyką. Ir toksai Jesse L. Goodmanas, daktaras, buvęs vyriausiasis FDI mokslininkas, pasakė, kad trečią boosterį reagavę 48% tų vyresnių žmonių, Amerikoje 93 milijonai, 65 ir vyresni. Bet, ką jisai sako, apsaugos nuo lengvų infekcijų, kas yra omikronas, yra mažai. Neturėdami daugiau informacijos, mes negalime pasakyti, kokiu mastu, kokiu jisai apsaugo nuo rimto, nuo sunkios ligos. Ir ką toliau, kas centras, Center for Disease Control, lygų kontrolės centro, taip, centras ir prevencijos centras. Jie pasako taip, kad Pfizer'io ir Modernos vakcinas prieš hospitalizaciją, nuo hospitalizacijos nukrito nuo 91% po 2 mėnesiai po pirmo boosterio iki 78%. Po 4 mėnesių. Ir kad šiuo metu ir visiškai neaišku, ar padeda tiems, kurie turi rizikos faktorių. Tai yra, Amerikoje skirtingai negu Šimonytė, matyti, jau perskaitė pradžią, kaip visą laiką, pavadinimą, ir jau planuoja, kaip čia atnaujinti tą galimybių pasą, bet FDI kol kas nėra vienos nuomonės dėl to, kaip tai yra ten vieni, kurie sako, kad vis dėlto padeda, kiti sako, kad sako,
reikia išsiaiškinti, ar čia nėra tuščia. Ir dabar kita, lygiai taip pat New York Times šiandien straipsnis yra apie tai, kaip Italija planuoja visiškai panaikinti šituos savo vakcinos ribojimus. Italija, prisiminkime, ten prasidėjo, jų korupcija lėmė, kad ten labiausiai paplito, Bergamas ten iš tikrųjų kentėjo, todėl, kad ten buvo ir kiniečių, ten ta nelegalių tų visų siuvyklų, daugiausiai taip, yra būtent Bergame ir taip toliau. Jie ten prisidirbo reikalų ir po to griuvo ant kito šono, tai yra pradėjo pačius griežčiausius įvedinėti ribojimus, apie kuriuos Delfiai rėkia, oi, kaip žiūrėkite, čia, va, kokie dideli ribojimai, o mes dar ko nors ten neuždraudėm. Tai va, tai jie dabar atšaukia tos ribojimus nuo gegužės pirmosios, jau nebebus tų ribojimų, jie naikina savo tą galimybių pasą ir atšaukia jį ir tiems, kurie nesiskiepijo. Ir dabar motivacija yra tokia, nepaisant to, kad Europoje tai yra labiausiai vakcinuota šalis, 80% žmonių yra vakcinuoti, omikronas davė 50%, ta prasme, kilimas yra milžiniškas. Kaip ir ne, visur. Tai čia ne tik Italijoje, nesakykime, aš vat, susiradau šiandien Sveikatos Teisės instituto direktorius Rimas Jankūnas, jisai Facebook'e postą parašė, kad pagaliau jau, nu, bent jau Lietuvos vyriausybėje pasirodė tokios kalbos, nes čia pasirodė vienas kitas pranešimas ir premjerė lyg tai patvirtino, kad galbūt kaukių bus galima atsisakyti, ten patalpose bus kiti ribojimai atšaukiami ir panašiai. Tai, sakykime, va, jisai duoda tokį pavyzdį, Rimas Jankūnas, docentas, sveikatos teisės instituto direktorius, kad sakykime, jis pateikia Maltos pavyzdį, kad Maltoje skirtingai negu daugiau šiaurės pusrutulio valstybių COVID-19 atvejų skaičius jau mėnesį auga. Ir nepadeda atvykusi Malta privalomas 14 dienų karantinas, kurio galima išvengti gavus sustiprinamąją tiriamos skliausteliuose eksperimentinės vakcinos dozę, kurios klinikinio veiksmingo domenų nėra praėjus net pusmečiui po įteisinimo. Maltoje keliautojai karantinuojasi sveikatos priežiūros institucijų suteiktoje apgyvenimo įstaigoje 100 eurų už naktį. Oho. Tai, nu, ta, kuo toliau, to mes labiau stiknėm, kad ta pandemija, ypač dabar paskutinių laikotarpių, yra biznis ir daugiau nieko. Tai yra biznis parduodant vakcinas, parduodant boosterius, tai yra biznis parduodant tas pačias kaukės, kitus dalykus, nes aš tai padariau vieną tokį eksperimentą. Aš, tarp kitko, vakar buvau Panoramos prekybos centre. Nu, norėjau ten kažko nusipirkti, kaip sakoma. Rimi parduotuvėje dar kitur. Ir taip galvoju, vat, nu, turiu kišenėje kaukę, bet galvoju, eisiu be kaukės. Vaikščiau valandą. Niekas neprikibo. Nu, taip, kai kurie taip pasižiūrėdavo, pečiais patraukdavo, bet nei apsauga, nei dar kažkas. Pusę pardavėjų jie vaikšto kaukės užsidėję ant smakro. Tai prasme, visi supranta, kad tai yra nonsensas, kad tai yra absurdas, kad tai yra visiškai perteklinė priemonė, bet dabar mylima vyriausybė. Dabar perteklinė, nes pavyzdžiui, dabar iš tikrųjų taip. Dabar perteklinė, nes Britanijai, pavyzdžiui, jau seniai, dukra grįžo iš Anglijos, sako, klausykit, vėl reikia rinktis šitą visą, nes Britanija jau seniai pasakė, kad, nu, patoksai žestas, nu, Šimonytė, va taip, pagalvojo, pamastė, išmastė ir dėjo tokį dalyką. Mums, kad galima, bus. Bet čia tik tai viltis yra. Dar nepriėmė. Nes šiuo metu, ką nu, daro... Viltis gyra kažkieno tai motina. Nėra ką pasirašyti šito kaukių nuėmimo, nes Dulkys yra pasaulio sveikatos organizacijų, kuri sustabdė tą Sputniką, kurio čia gyrėsi jau Putinas. Teisingai. Nu, reikia jo stabdyti visur. Reikia duoti per snukį smarkiai. Nu. Bet o ką Dulkys? Dulkys tuo metu išėjo iš salės. Tuo metu gal praleido balsavimą. Įsivaizduoju, kaip bus, jeigu, pavyzdžiui, balsavimas eina pas savo dėl Sputniko, pavyzdžiui, atidėjimo, o Dulkio parašo nėra. Išėja. Priešas. Nu, bet vyras, klausyk, nueiti, pavyzdžiui, New York'e ten nuskristi ir išeiti rusui prieš nosį. O čia yra... Va čia yra jėga, sofos kovotojo jėga. Nu, bet mes iš tikrųjų kažkaip tai keistai, baisiai keistai spekuliuoja šitie žmonės Ukrainos didelė kančia ir didelė kova.
Ir tas bjauru yra. Tas iš tikrųjų labai bjauru. Kai spekuliacijos visada yra bjauru.